Sveiki, gerbiami kanalo stebėtojai, prenumeratoriai. Šiandien rugsėjo 10 diena, esam Kalvarijos turguje. Dabar 10 valandą ryto ir jau stebėkit, kiek yra mašinų, automobilių. Atvykom į turgų. Prasėsim pro turgų ir parodysiu aš jums. Štai žiūrėkit, yra didžiulis Kalvarijos turgus. Gaila, kad Marijampolėje nevyksta kažko panašaus. Kaip ir čia turgus ir daržovių, vaisių, grybai, viskas, visokios dešros, duonelė ir maisto prekės, vairūkio ir gyvūnėlių yra ir blusturgis kartu. Galėtų Marijampolėje bent bagažinių turgų atidaryti vadinamą blusturgį. Nu, einam pasižiūrėti, ką čia rasim. Nors pasidėti jums reikia, prisiglausti ir tada vaikščioti savo. Viskojų šia. Prašau, po 1 eurą. 1 euro. 1 euro. Visa trijulė. Dabar naujai grįžom. Tai yra tokių naujienų. Kiek šilelis? 10. Vieni vienaip dirbu, aš sakau, kiti kitaip dirbu. Kiek ta lempa? Tokia faina. Ta žalia, kur turiu mintį, ar ne? Jo. Aha. Ana 12.
Bet gali būti, jeigu jie vyriškam išmirai daryti, tai jie bus ir geri. Bet jeigu moteriškam kiek įmonės. Paprastai dar tie sportiniai, jie būna mažesnį dydžių kažkodėl. Čia reikia matuotis, nes čia Nike'is būna visą laiką. Kiek svarstyklis tos? Tuos 20 prašau, 14 dydžių. Mažėjau. Jau vėl kurti, ir taip pastarojo kaimė, likė tau moterų, jau batus nurengės. Ne, tai čia, čia kaimynų. Nieko baigdavo. Na jo, aš... Na. Laukia. Vasara baigė. Žmonės irgi laukia, žinokau, ką tu manai, kad tu vienas laukia,
fotkinai. Tai kainuoja gražuolis? 60 nuo judesio reikia. Na štai, apsiprekinom, štai žiūrėkit, ką įsigijau, šiaurietiškas lazdas, labai normalia kaina, tik po 10 eurų, ir plokštelių, ir čia batus gerus, štai ir kastuvų gerų, čia va žmonės, į aikštelį parke pasistato automobilius, nes ten prie turgos dažniausiai trūksta vietos ir štai žygiuoja per šitą laukelį. Visada čia nusimina taką, takas tampa kaip asfaltas ir pakol nelietus, bet tai labai patogu. Bet eina žmonės į per lietų, vis dėlto kelias trumpesnis čia. Ir iš miestelio ateina, tai labai patogu. Nu ką, mėlyje, ačiū uždėmesį, iki kitų susitikimų. Čia dar parodo stadioną. Mokiausiu Kalvarijos maisto pramonės technikume 1985 metais. Čia ateidom žaisti futbolą, sportuoti iš technikumo. Štai čia tokia panorama ten toli. Matosi buvusios kareivinės. Karinis miestelis dabar ten yra. Vienomas rajonas, žmonių butai, įsipirkė žmonės. Va dar ten toliau praeisiu, gal ką įdomaus parodysiu. Čia štai tame parke vyko kažkokia šventi. Dabar jau yra estrada išmontuojama. Ko gero rudens terlios šventė vyko. Labai gražu, kad tokių renginių vyksta. Štai čia va tas parkas. Gražus. Štai buvo aprūpyta ir biotualetais. Viskas tvarkingai, viskas gražiai. Kalvarija šaunus miestelis. Štai dar čia liko nuo šventys. Rudens šventys atributai. Tokia graži puokštė. Nu ką dabar, atsisveikinu jau iš tikrųjų, iki mylėjų.